Labas vakaras. Labai malonu visus matyti susirinkusius į eilinį bibliotekos renginį. Kad santykiai tarp Izraelio ir Lietuvos gerėja, turbūt liudija ne tik tai išaugęs skrydžių skaičius, brangių ir pigių, ne tik tai aktyvus Izraelio ambasadorius su vizitais į įvairias institucijas ir Lietuvos vietovės, bet va ir šitas susirinkusius skaičius į paskelbtą paskaitą, kurią mums skaitys ir pasakos, dalinsiu savo įspūdžiais Živilė Jonytė, kuri šiuo metu dirba Vilniaus valstybinio Gaono muziejuje. Jinai pati papasakos, kaip jinai surinko šitas žinias, tik tai žinau, kad jinai studijavo Hebrajų universitete Jeruzalėje ir iš tiesų atrodo turi labai įdomių faktų, įžvalgų ir minčių apie tai. Tai negaišindamas laiko, prašau priimti Živilę. Tai sveiki visi, taip gausiai susirinkę. Prisipažinsiu, šiek tiek su nerimu sekiau, susidomėjusiu, skaičiau saugimą Facebook'e, nes žinau, kad erdvė pakankamai nedidelė. Bet kita vertus labai smagu, kad tokiai daugybai žmonių, kaip ir man, Izraelio visuomenė atrodo įdomi, verta dėmesio ir verta ketvirtadienio vakaro. Taigi, dar keletą žodžių apie mane, nors Žilvinas labai šauniai mane pristatė. Izraelio visuomenė pradėjau domėtis jau seniai. Ji mane žavėjo savo įvairovą ir tuo, kaip mažai mes apie ją žinome čia Lietuvoje. Dabar, manau, jau šiek tiek daugiau, pat ir dėka Izraelio ambasadoriaus. Ir iš pradžių domėjausi per atstumą, tačiau vėliau supratau, kad pati geriausia vieta studijuoti Izraelį yra Izraelija. Ir tam pasirinkau Jeruzalę ir Jeruzalės Hebrajų universitetą dėl kelių priežasčių. Tai pirmiausia, Jeruzalė yra Izraelio valstybės sostinė. Taip pat tai yra sociologinių požiūrių labai įdomus miestas. Tai nors ir suvienytas 67-aisiais, bet turi kelias labai ryškės gyventojų grupės, kelias labai ryškės miesto dalis. Ir ne dvi, o net dvi tris. Tai yra arabiška, ultraortodoksiška ir likusių žydų. Ir dar vienas aspektas, tai kad pats Jeruzalės Hebrajų universitetas yra numeris vienas Izraelyje ir taip pat užima aukštus reitingus tarptautiniame lygmenyje. Na ir savo studijoms aš pasirinkau būtent Izraelio visuomenę ir politiką. Tai yra apie tai, apie ką mes šiandien ir kalbėsime. Tai manau, po truputį ir pereisiu prie mūsų šio vakaro temos – Izraelio visuomenės ir jos socialinių pjūrų. Taigi, kaip jau minėjau, Izraelio visuomenė yra labai įvairi. Kai viena vertus ji negausi savo skaičių, palyginti negausi kiek daugiau nei 8 milijonai, tačiau labai gausi savo įvairovę ir ją galima skaidyti į daugybę socialinių pjūrų. Tai būtų ir aškenaziai, ir mizrachiai, ir rytų žydai, ir senbuviai, ir nauji imigrantai, kaip kad Etiopijos žydai arba rusakalbiai žydai, ir kairieji dešinieji, ortodoksai, sekuliarūs žydai, galų gale nežydai, arabai, drūzai, armėnai ir visi kiti. Tai viena vertus, žiūrint iš šalies, tokia įvairovė labai stebina, žavi, domina. Tačiau kita vertus, gyvenant Izraelyje, tarp šių labai kartais labai skirtingų grupų, natūraliai kyla ir nesutarimų, ir netgi konfliktų. Ir mano manimu, vienas iš ryškiausių socialinių lūžių Izraelyje yra tarp religingų ir sekuliarių žydų. Ir apie tai mes šį vakar daugiau ir pakalbėsime. Tai pradėsiu savo prezentaciją ir pradžiai noriu pristatyti Izraelio visuomenės socialinį pjūvį, kuris yra parengtas remiantis 2014-2015, taigi visai neseniai, atliktų visuomenės apklausų duomenimis, pagal kuriuos paaiškėjo, kad beveik pusė Izraelio žydų save identifikuoja kaip sekuliarus, tai yra nereligingus. Ką tai reiškia, dar pakalbėsime detaliau šiek tiek vėliau. Taigi maždaug 49%, nes tikrai kaip gerai matosi, sėdintiems gale, tai tiesiog paskaitysiu, kas yra parašyta, tai geltona spalva sekuliarų žydai. Tuo tarpu 22% save identifikavo kaip žydus ortodoksus ir 29% save laiko tradicionalistais. Kadangi apie tradicionalistus aš šį vakar daugiau nekalbėsiu, tai keletą žodžių pasakysiu tiesiog dabar. Tradicionalistai yra tam tikras tarpinis variantas tarp sekuliarių žydų ir ortodoksų žydų.
Jie paprastai yra religingi, dvasingi, tačiau jie griežtai nesilaiko visų judaizmo prievolių. Sakoma, kad jiems yra būdingas tarytum selektyvus religijos praktikavimas. Tai pavyzdžiui, tokie žydai gali penktadienio vakarą ar šeštadienio rytą nueiti į sinagogą, į ortodoksinę sinagogą, ten nuoširdžiai melstis. Tačiau po to grįžę namo įsijungti šviesas, su mašina nuvažiuoti į futbolo rungtynes, užsiimti tam tikrai kitą veiklą, kuri šiaip jau pažeidžia ortodoksinius šabo draudimus. Ir tokie žydai, jie derina tą savyje tą religingumą ir sekuliarumą ir teikia didelę reikšmę tradicijai ir labai dažnai būna kilę iš rytų šalių. Taigi, bet mes šiandien daugiau kalbėsime apie tuos labiau kraštutinius variantus, tai yra sekuliarus žydus ir žydus ortodoksus. Ir dabar pereikime prie pirmosios grupės ir tai yra ultraortodoksai. Ši grupė Izraelio visuomenėje sudaro maždaug 9% ir tas skaičius auga. Jeruzalėje, tai jis yra gerokai didesnis, kaip jau minėjau, tai maždaug trečdalis Jeruzalės gyventojų. Taigi, ultraortodoksai griežtai laikosi halachos, žydų religinės teisės ir labai stengiasi bet kokią kainą, bet kokiais būdais išsaugoti savo griežtai religingą ir uždarą gyvenimo būdą, dėl to ribodami savo kontaktus su likusia visuomenės dalimis, su sekuliare visuomenės dalimis, sekuliariai žydais ar nežydais ir taip pat vengdami šiuolaikinių technologijų, kaip kad interneto, televizijos, spaudos, kur nėra ultraortodoksiška spauda ir taip toliau. Žodžiu, tų dalykų, kurie yra asociuojami su sekuliaraus gyvenimo reprezentacija, pagundomis ir pavojais. Ultraortodoksams yra būdingos ankstyvos santokos, tai yra idealas yra susituokti po anksčiau, dažniausiai baigus mokyklą, tai sakykime nuo 18 iki 20 metų. Susipažįstama yra ne taip kaip įprasta mums, tai yra ne gatvėje ar koncerte ar per draugus. Būtinai turi kažkas supažindinti, tai gali būti arba giminaitis, ar rabinas, ješivos vadovas ir taip toliau. Arba tai gali būti netgi profesionali pažinčių agentūra. Ir tas yra, tai nėra jokia gėda, tai iš tikrųjų yra labai paplita, labai populiaru. Tai tiesiog vienam asmeniui, kuris ieško partnerio santokų, yra pasiūlymo keletas kandidatų. Tada jie susitinka vieną, du ar tris kartus viešose vietose, sakykime, viešbučio hole, ar parke, ar kabinėje dienos metu. Ir stengiasi kuo greičiau apsispręsti, ar jie tinka vienas kitam ar ne. Ir jeigu taip, tai tada išsitaria dėl sužadėtuvių ir dėl vestuvių. Ir visiškai nedelsia. Draugavimas kaip tų santykių dalis nėra priimtina. Yra priimtina ankstyva santuoka, kuri taip pat apsaugo ir užkerta kelią ir galimiems nesantuokiniams ryšiams ir taip pat užtikrina, kad ta šeima bus gausi. Šeimose laikomasi šeimos tyrumo taisyklių. Taip pat galioja griežta lyčių segregacija, tai ką tai reiškia. Tai visų pirma, net ir pačioje šeimoje, net ir susituokę žmonės, niekada viešumoje nedemonstruos savo jausmų. Tai reiškia, kad nepamatysite ultraortodoksų poros, kuri gatvėje eitų susikabinę rankomis. Arba apsikabintų ar pasibučiuotų. Na, tai yra visiškai stabu. O kalbant apie žmonės, kurių nesieja jokie artimi šeimininiai santykiai, sakykime, giminystės ryšiai, tai yra apskritai visiškai nepriimtina, kad jie būtų dviese viename kambaryje, arba kad kažkokių būdų liestųsi ir kad užsiimtų bendrą veiklą. Ir dėl to mokyklos, jau nuo pat pradinės mokyklos būna atskiros, laisvalaikio praleidimo būdai taip pat būna atskiri. Lyčių segregacija yra labai svarbi. Na ir kitas susijęs aspektas, tai yra drabužių kodas. Tai jis turi būti kuklus, ypač moteriams, ir aš parinkau iliustraciją, kadangi nelabai gerai matosi, o be to jį yra nelietuviškai, tai aš perskaitysiu, kas ten parašyta. Tai yra plakatas, nufotografuotas tokiame ikoniškiausiame Jeruzalės rajone, kuriame gyveno ultraortodoksai, tai yra Mea Shearim. Ir jame rašoma, kad prašome pro šį rajoną nepraeiti apsirengus nekukliais drabužiais, kaip ir išvardėjama, kokius drabužius galima vilkėti, tai palaidinė ilgomis rankovėmis, ilgas joną, jokių kelnių ir jokių aptemtų drabužių. Tai šito aprangos kodo iliustraciją galite pamatyti nuotraukoje viduryje.
Taigi moteris apsirengusios būtent taip, kaip apibūdinta, taip pat ištikėjusios moteris dėvi galvos apdangalus. Na, o vyrai šiuo atveju dėvi juodus kostiumus be kaklaraiščių, juodas kipas ir juodas skrybėlės ant viršaus. Bet kalbant apie vyrus, tai tam tikros aprangos detalės labai priklauso ir nuo konkrečios grupės, kuriai jie priklauso. Beje, ši šeima, kurią matote nuotraukoje, tai nėra reali šeima, tai yra personažai iš filmo. Labai populiaraus filmo, pavadinimu Ne savo noru, apie chasidų šeimą Tel Avive, kuris buvo rodomas prieš keletą metų Lietuvoje festivalyje Kino pavasaris. Ir kairėje, stebėtojų mūsų kairėje, matote filmo režisierę Ramą Burštį, kuri pati gimė ne religingoje žydų šeimoje, ne ortodoksinėje, tačiau jau būdama suaugusi, nusprendė sugrįžti prie religijos ir tapo ultraortodoksė, tačiau neatsisakė to, ką dar ir anksčiau, ką buvo baigusi, tai yra filmų kūrimo. Ir Rama Burštin ir yra šio filmo autorė ir jau nukali tuo, kad būdama ultraortodoksė, jį kūrė filmus apie ultraortodoksus, bet skirtus plačiai visuomeniai ir iš tiesų sulaukiančius didelio populiarų. Taigi, dabar šiek tiek pakalbėsiu apie ultraortodoksų santykį su Izraelio valstybe. Tai čia galime išskirti dvi pagrindinės grupės. Tai didesnioji grupė negalima įvardinti kaip neutralius pragmatikus. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jiems Izraelio valstybė yra tarsi buvusi, tarsi nebuvusi. Nes jie tiki, kad žydų valstybė negali egzistuoti, kol neatėjo Mesijas. Ir tai, kas yra dabar, tai yra tolygų tarytum žydai tebe būtų diasporoje. Ir vienintelis dalykas, kuo ši ultraortodoksų grupė nori iš Izraelio valstybės, tai kad būtų patenkinti jų religiniai poreikiai. Tai yra finansavimas religinėms mokykloms, ultraortodoksų nešaukimas į kariuomenę, žinoma, status quo išlaikymas, tai yra košerinis maistas valstybinėse institucijose, parama gausioms šeimoms, socialinės išmokoms gausioms šeimoms ir taip toliau. Vidurkis vaikų ultraortodoksų šeimose yra maždaug 6. Bet yra ir visiškai įprastos ir šeimos su 10 ar 12 vaikų. Taigi šie ultraortodoksai yra pragmatiški, jie dalyvauja valstybėse politinėme gyvenime, jie paprastai balsuoja ir patys balotiruojasi, turi savo partijas, kurias jos atstovauja. Tai, sakykime, šiuo metu Izraelio ne tik parlamente, bet ir vyriausybėje yra dvi partijas atstovaujančios ultraortodoksus. Tai yra ŠAS ir Jungtinis Toros judaizmas. Jungtinis Toros judaizmas yra netgi ne partija, o partijų koalicija. Ir jos pakankamai sėkmingai save reprezentuoja ir užtikrina savo poreikių patenkinimą. Nors viena vertus ši grupė tarytum stengiasi save atriboti nuo sekuliaraus pasaulio ar nuo jo pagundų ir įtakų, tačiau kita vertus į tam tikrų lygių eina į politiką, į viešąją erdvę tam, kad užsitikrintume savo palankias sąlygas. Tačiau yra ir kita grupė, kuri yra mažesnė, tačiau labai vokali. Ir ji yra labai priešiška Izraelio valstybei. Nes jiems Izraelio valstybė yra šventvagystė, tai yra neįmanomas dalykas, kadangi, kaip ir minėjau, žydų valstybė negali egzistuoti iki Mesijo ateimo ir todėl jiems tai yra tiesiog nuodėmė bei asimiliacijos grėsmė. Ir dėl to tokie asmenys nebalsuoja, nedalyvauja politinėme, pilietinėme ir jokame kitame gyvenime. Organizuoja protestus prieš Izraelio vyriausybę, degina vėliavas, kartais netgi susitikinėja su Izraelio priešais ir taip toliau. Tai jų ir nėra daug, tačiau jie yra labai garsus ir pastebimi. Ir būtent jų plakatą galite pamatyti dešinėje. Jie manašoma, kad ortodoksai žydai mieliau su pasididžiavimu eis į kalėjimą, nei prisijungs prie sionistinės kariuomenės. Tai apie kariuomenę netrukus pakalbėsime šiek tiek daugiau. Beje, galite pastebėti, kad jie savęs neįvardina kaip ultraortodoksų, o tik kaip ortodoksus. Tai toks įdomi detalė. Dabar, prieš pereidami prie kariuomenės temos, turime kalbėti apie tai, apie vieną svarbų pokytį, kuris įvyko Izraelyje po antro pasaulinio karo. Taigi, žydų bendruomenėse visada buvo teikiama didelį reikšmę Toros studijoms, judaizmo studijoms. Ir judaizmo studijos visą gyvenimą visada buvo idealas, kaip vieno žydo vyro. Tačiau diasporoje jis retai kada būdavo įgyvendinamas. Tam, kad tu galėtum visą gyvenimą studijuoti Torą, tu turėjai
pirma, turėti ypatingų gabumų, antra, turėti ypatingų lėšų, galimybių save išlaikyti. Kas nutiko Izraelyje po antro pasaulinio karo? Atsirado sąlygos viso gyvenimo Toros studijoms. Dėl skirtingų priežasčių. Visų pirma, pats Izraelis norėjo išsaugoti ką holokausto beveik sunaikintą ješivų pasaulį. Ješivos tai aukštesnosios religinės mokyklos. Todėl sukūrė tam palankės sąlygas. Tai yra, apie tai dar kalbėsime, ultraortodoksams, studijuojantiems ješivose buvo leista atidėti karinę tarnybą. Taip pat ješivoms buvo skiriamas finansavimas, finansavimas buvo skiriamas gausioms šeimoms. Ir galiausiai susiklostė taip, kad ultraortodoksai vyrai suprato galintis visą gyvenimą studijuoti Torą ir nedirbti ir netarnauti kariuomenėje. Toks gyvenimo būdas, jie žinoma gyvendavo ir tebe gyveno skurdžiai. Tai yra viena iš priežasčių, dėl ko Jeruzalė yra pats skurdžiausias iš didžiųjų Izraelio miestų. Tačiau tai tapo įmanoma. Ir kitas įdomus aspektas, kadangi vis tik na valstybės išmokų nepakanka, tai tokiose šeimose dirba išimtinai moteris. Ir būtent ultraortodoksų bendruomenės yra normalu, kad vyras studijuoja Torą, o moteris na ne tik gimdo ir augina vaikus ir tą gausią šeimą, bet ir dirba paprastai na neįtin kvalifikuotą darbą, nes dažniausiai neturi aukštą išsilavinimą. Tačiau uždirba na bent kažkokią minimalią sumą reikalingą šeimos išlaikymą. Taigi, dėl ko aš apie tai kalbu, nes ilgainiui viso gyvenimo Toros studijos iš idealo tapo norma ir tapo standartu ir tapo na, nebepriimtina, kad tai būtų kitaip. Ir čia susidurėme su problema dėl tarnavimo kariuomenėje. Tai 48 metais, vykstant Izraelio nepriklausomybės karui, ješivų studentams buvo pirmą kartą suteikta teisė atidėti karinę tarnybą, o vėliau jos visai išvengti. Iš pradžių tai buvo 400 studentų. Vėliau šis skaičius augo, 8 dešimtmetyje ministras pirmininkas Menachemas Beginas šį limitą visiškai panaikino. Ir 98 šis skaičius ultraortodoksų studijuojančių ješivos ar netarnaujančių kariuomenėje pasiekė 30 tūkstančių. Vėliau dar labiau išaugo. Ir kai kurių manimų tai yra problema, tai apie tai dar kalbėsime. Bet dabar noriu paanalizuoti tas priežastis, dėl kurių ultraortodoksai vyrai nenori tarnauti kariuomenėje. Ir dėl ko, na, jie skirtingai nei visos kitos žydų vyrų grupės gali to nedaryti. Tai pagrindinė priežastis iš tiesų ir yra na, nenoras atsitraukti nuo Toros studijų. Tai gali būti arba tiesiog vidinis nenoras, arba na, baimė prarasti reputaciją bendruomenėje, būti palaikytų blogų ješivos studentų. Nes yra ta stigma, kad na, jeigu tu eini į kariuomenę, tai galbūt tau tiesiog nesisekė ješivoje. Ir tada nukenčia reputacija, tada nukenčia galimybę susirasti partnerį santuoką, gerą partnerę santuoką ir taip toliau. Tai viena priežastis yra noras atsitraukti nuo Toros studijų ir stigmatizavimo baimė. Kita priežastis yra jau mano minėtas antisionizmas. Ir čia tai yra na, ideologija priešiška Izraelio valstybei ir čia ypač būdinga tai antrajai grupiai, tai priešiškesniai, radikalesniai. Bet ir nemažai žmonių ir iš pirmosios grupės taip pat na, nėra sionistai, jų tikrai nepavadintum sionistais, jie tiesiog na, labiau prisitaikė. Na ir dar viena priežastis, tai yra jau mano minėta sekularizacijos baimė susidurti su žydais ar nežydais, kurie yra sekuliarūs ir baimė, kad tai ateis ir į ultraortodoksų bendruomenės ir kad tai na, pakeis jų natūrą ir kad tai atims iš jų narų. Taigi dėl šių priežasčių ultraortodoksai vengia tarnauti kariuomenėje ir neretai jų bendruomenėse yra vykdomas ir kampanijos prieš tarnybą ir yra didelis spaudimas vyriausybei ir toliau palikti šią sistemą, kuri veikia dabar, kad ješivų studentams yra na, leidžiama atidėti tarnybą, o vėliau jos visai išvengti. Tai yra politinių partijų, kurios tam labai priešinasi, kaip kad centristai Jesh Atid. Ir kurios stengiasi nuolat nesiūlo įstatymų projektus ir nuolat siūlo pasidalinti naštą, kad našta būtų tolygiai padalinta tarp visų Izraelio piliečių. Na ir iš kitos pusės yra tos partijos dešiniosios ir religingosios, kurios siekia išlaikyti esamą padėtį. Tai apie tai dar šiek tiek kalbėsime. Bet šiuo metu įstatymus paliekant nuo šalyje, norėčiau paminėti, kad Izraelis imasi ir kitokių švelnesnių priemonių pritraukti ultraortodoksus. Tai, sakykime, 20 amžiaus pabaigoje, 10-ame dešimtmetyje, buvo įkurtas atskiras batalionas Netzach Yehuda, kuriame tarnauja išskirtinai religingi vyrai. Tik vyrai, ten aplinkui nėra jokių moterų, tai nėra jokių pagundų, nėra pažydžiama lyčių segregacijos idėja.
Ir taip pat jiems religingiems vyrams yra suteikiamas per dieną papildomas laikas maldai, tikrinami labai griežti košerinio maisto standartai ir taip toliau. Ir iš tiesų ši politika šios pastangos darė vaisių, gal ne tokių, kaip kad norėtų Izraelio sekuliarioji dalis ir kai kurie Izraelio politikai, bet ultraortodoksų tarnaujančių kariuomenės skaičius šiek tiek nemažai padidėjo ir šiuo metu jų yra apie 5000. Na ir jau einam į pabaigą su ultraortodoksiais, tai dar vienas na, įdomus būdas suskirstyti juos į dvi grupės, tai būtų pagal religinės tradicijos kilmę. Tai čia galima kalbėti apie mitnagedus ir apie chasidus, tai labai trumpai apie juos. Tai mitnagedai tai yra Vilniaus Gaono tradicijos sekėjai, taip pat ir Lietuvos žydai, tradiciniai Lietuvos žydai, kuriems istoriškai buvo būdinga pabrėžti teologinio išsilavinimo svarbą ir reikšmę. Tuo tarpu jų priešininkai chasidai, antroji grupė, labiau pabrėžė ne teologinės žinias, o asmeninį ryšį su Dievu, ekstazišką, spontanišką maldą, nuo širdų Dievo garbinimą ir taip toliau. Ir įdomu tai, kad na, chasidai atsirado maždaug 18 amžiuje ir nuo to laiko na, tarp chasidų ir mitnagedų buvo labai daug aršių nesutarimų. Tačiau ilgainiui jie vieną vertus supanašėjo, tai visų pirma chasidai tapo panašesniai į mitnagedus, tuo, kad jie taip pat pradėjo vertinti teologinį išsilavinimą ir dabar Izraelyje gyventis chasidai, bent jau dauguma jų, lygiai taip pat na, siekia studijuoti Torą visą gyvenimą ir na, tai yra tas, jiems taip pat tai yra idealas realizuotas realybėje. Ir kitą kartus jie tarytum na, neformaliai užmiršo savo būsius nesutarimus ir neformaliai susivienijo, suvokdami, kad egzistuoja didesnės priežas ir didesnė grėsmė ir tai yra sekuliarizmas. Tai iš tiesų ultraortodoksai man pačiai yra viena iš įdomiausių ir gal na, unikaliausių Izraelio visuomenės grupų, todėl apie ją dar būtų galima kalbėti labai daug, bet vis tik norėčiau pereiti prie antrosios ir tai yra religingi nacionalistai modernus ortodoksai. Taigi religingi nacionalistai taip pat kaip ir ultraortodoksai griežtai laikosi halakos, žydų religinės teisės. Tačiau jie taip neatsiriboja nuo likusios visuomenės dalies ir tiksliau visiškai neatsiriboja. Religingi nacionalistai aktyviai dalyvauja valstybės visuomeninėme, politinėme, kultūrinėme, socialinėme gyvenime ir taip toliau. Tai jų yra visur, jų yra kultūroje, politikoje, jų yra kariuomenėje, jų yra valdžioje ir taip toliau. Kitas svarbus aspektas, kuo jie skiriasi nuo ultraortodoksų, nors jų tikėjimas na, yra toks pat stiprus, tuo, kad jie visiškai kitaip vertina Izraelio valstybę. Jiems Izraelio valstybė yra ne šventvagystė, o žmonių pastangomis realizuota Dievo valia. Ir dėl to Izraelio valstybė yra natarytum brangenybė, kurią reikia ginti, saugoti ir stiprinti. Ir dėl to religingi nacionalistai pasisako už tarnybą kariuomenėje ir patys labai dažnai joje kariauja. Tai ypač vyrai, bet taip pat ir merginos, beje su merginomis tai yra gana įdomus atvejis. Ilustraciją galite pamatyti dešinėje. Tai kaip matote, mergina karėja iš religingų nacionalistų šeimos dėvi sijono uniformą, o ne kelnių. Tai kaip ir ultraortodoksų atveju, taip ir šiuo atveju Izraelio kariuomenė stengiasi na, prisitaikyti prie kareivių reikmių ir atsižvelgti į tos na, religinius aspektus ir leisti jiems išlaikyti savo gyvenimo būdą. Tai kadangi pagal ortodoksinį judaizmą na, moteris neturėtų dėvėti vyriškų rūbų, na, o plus dar prisideda ir kūno principai, tai moteris dėvėti kelnių yra neįprasta ir todėl netgi kariuomenė ir religinės merginos gali gauti sijono uniformą. Na ir taip pat yra atsižvelgiama, sukuriamos ir kitokios sąlygos palankios tam religingam gyvenimo būdui išlaikyti. Taip pat, kas dar būdinga religingiems nacionalistams, taip pat kalbant apie sąsąją su Izraelio valstybe, tai yra didelė dalis jų pasisako už nausėdijų kūrimą, apsaugą ir plėtimą. Vizualiai religingi nacionalistai atrodo panašiai kaip mes čia susirinkę. Tai nebėra tų na, juodų kostiumų, tamsių kostiumų, ilgų žemę šluojančių sijonų, kaip matėme. Ilustraciją galite pamatyti apatinėje nuotraukoje. Tai vėlgi nėra realus asmenis, tai yra personažai iš serialo.
labai populiaraus Izraelyje, laikomo tam tikrų draugų, religingų draugų atitikmenį, pavadinimų sriugiai. Taigi, kaip matote, na, asmenys apsirengia visiškai paprastai, tik tai viena mergina taip pat dengiasi galvą, matyti yra ištikėjusi, tačiau jau nebe taip skrupulingai kaip ultraortodoksis, galima matyti ir šiek tiek plaukų. Na, o vaikinai dėvi kypas. Ir tai yra pagrindiniai akcentai. Na, merginos paprastai dėvi sijonus, bet jie taip pat dažniausiai nėra tokie, na, yra spalvingesni ir trumpesni nei ultraortodoksis. Na, o kalbant apie kypas, tai religingų ultraortodoksų, religingų nacionalistų simbolių yra tapusi nerta kypa, tai kaip matote nuotraukoje kairėje. Tai jeigu ultraortodoksiai paprastai dėvi juodas kypas ir dar jas dengia skrybėlėmis, tai modernus ortodoksiai renkasi būtent nertas kypas. Na, o viršutinėje nuotraukoje, kurios nepaminėjau, tai matome religingų nacionalistų jaunimo grupę, kartu leidžiančią laisvalaikį. Tai kaip matote, lyčių atskirtis čia yra mažesnė, čia yra labiau priimta, na, abiems lytims leisti laiką kartu. Kalbant apie šeimas, tai žinoma, idealas taip pat yra gausi šeima ar ankstyva santuoka, tačiau jis ne visada įgyvendinamas realybėje. Nes religingi nacionalistai neretai po mokyklos baigimo eina į kariuomenę arba studijuoja ir dėl to tos vertybės neretai nusikelia. Be to, kadangi tai nėra homogeniška grupė, tai yra tam tikrų subgrupių, kuriuose yra priimtini netgi tokie dalykai kaip vieniši tėvai arba homoseksualų žydai. Tai kai kurios modernių ortodoksų bendruomenės tampa vis atviresnės šitoms idėjoms ir šitiems netradiciniams šeimos modeliams. Na ir dar norėčiau paminėti, kad šios grupės vaidmuo Izraelio visuomenėje tikrai auga, tai viena vertus auga jų, na, demografinis skaičius, bet taip pat auga ir įtaka įvairiose visuomenės rytise. Tai, sakykime, 2016 metais dviejų pagrindinių Izraelio žvalgybos agentūrų ir policijos vadais tapo būtent religingi nacionalistai modernus ortodoksai. Tai tiek trumpai apie šią visuomenės grupę ir dabar pereiname prie trečiosios, kuri yra dar nehomogeniškesnė ir apie ją kalbėti dar šiek tiek sunkiau. Dėl to aš pasirinkau asmenybės ir pamėginsiu per jas pristatyti sekuliarius žydus. Na, bet vis tik labai trumpai pasistengiant šiek tiek apibendrinti. Tai sekuliarius žydai nebūtinai yra ateistai ar agnostikai. Sekuliarius žydai gali būti savaip religingi ar dvasingi, tačiau jie tiesiog nesilaikys judaizmo prievolių. Ir judaizmas religijoje jų gyvenimuose nevaidins jokio reikšmingesnio vaidmens. O jeigu jų gyvenime ir bus tam tikrų judaizmo religijos išraiškų, tai bus ne tiek religijos, kiek kultūros ar tradicijų reprezentacija. Ir, sakykime, panašiai kaip sekuliarūs krikščionis čia Lietuvoje, sekuliarūs žydai dažniausiai vienai par kitai pamini didžiasias metų šventes, kaip naujus metus, ar netgi pasninkauja per Jom Kipūrą, kuris yra švenčiausia žydų kalendoriaus diena, atpirkimo diena. Tačiau tai kaip ir minėjau, tai nėra jų religingumo ir judaizmo prievolių laikymosi išraiška. Na ir norėčiau sugrįžti šiek tiek į Izraelio valstybės ankstyvosius metus. Gal yra iš salės galinčių man padėti ir pasakyti, ką mes matome kairėje? Nuotrauka neriški. Taip, teisingai. Jau girdžiu teisingą atsakymą iš salės galo. Tai Davidas Ben-Gurionas, ačiū už pagalbą. Tai vienas iš Izraelio valstybės kūrėjų ir sekuliarių sionistų. Izraelio valstybė kūrė daugiausia sekuliarūs žydai. Ir ilgametis Izraelio ministras, pirmininkas. Tai pažvelgę jo nuotrauką, turbūt galite vizualiai pastebėti, kad tikrai nėra jokių religingumą simbolizuojančių ženklų. Jeigu iki šiol matėme visus žydus dėvinčius kypas, net čia kypos nėra. Nėra ir kažkokių kitų atributų, tai iš tiesų Ben-Gurionas buvo sekuliarus, nereligingas. Tačiau įdomus faktas apie jį yra tai, kad jis organizuodavo savo oficialioje rezidencijoje Biblijos pamokas. Šeštadieninės Biblijos pamokas. Kodėl? Tai ne dėl to, kad jis norėjo kažkaip izraeliečius gražinti prie religijos. Ben-Gurionas, kaip ir kiti to meto Izraelio valstybės kūrėjai, Biblija matė daugiau nei religinį raštą ir gal net visų pirma ne kaip religinį raštą, šventą knygą, o kaip kultūrinį, istorinį ir literatūrinį žydų tautos šaltinį.
Ir dar kitas įdomus aspektas, kaip kuo Biblija buvo naudinga Izraelio valstybės kūrėjams, pionieriams, atvykusiems į Izraelio žemę iš diasporos, kurti žydų valstybės, tai Biblija pasitarnaudavo kaip tam tikras kelionių vadovas po Izraelio žemę, nes diasporos žydai buvo daugybę šimtmečių atskirti nuo savo istorinės tėvynės. Ir Biblija jiems padėdavo tą ryšį užmegsti su šalies flora, fauna, biblinėmis vietovėmis ir taip toliau. Tai štai toks ganėtinai netradicinis Biblijos panaudojimas. Na, o beje, Ben-Gurionas nemažai laiko praleisdavo ir kibuce, ir apie tai netrukus pakalbėsime. O šalia jo matome kitą Izraelio kūrėją, tačiau nebe valstybės, ne politikos, o kultūros ir literatūros. Gal yra atpažįstančių? Kas yra nuotraukoje viduryje? Tikrai nebėjau, kad yra žinančių, bet aš jums padėsiu. Tai yra Amosas Ozas, vienas produktyviausių Izraelio rašytojų, turintis ir lietuviškų šaknų. Jeigu neklystų Vilniuje ir Trakuose, iš tėvo pusės. Jis pats gimė Jeruzalėje, sekuliarių inteligentų iš Rytų Europos šeimoje. Tačiau sulaukęs paauglystės, patyrė sunkią traumą tragediją šeimoje, nusprendė vienas išsikelti iš tėvų namų ir išvykti gyventi į kibucą, sekuliarų kibucą, ir ten praleido apie 30 metų. Ir jo literatūroje yra būtent nemažai dėmesio skiriama kibucininkų portretams, istorijoms ir taip toliau. Tai Amos Ozui priklauso labai įdomi judaizmo samprata. Jis savo interviu yra teigęs, kad jam judaizmas visų pirma ne religinė, ne kraujo linija, ne religija, o civilizacija. Civilizacija, kurioje yra labai svarbios knygos, žodžiai, diskusijos ir taip toliau. Ir jo teigimu, na, žydas yra kiekvienas, kuris save identifikuoja kaip žydas. Tai štai toks, na, įdomus, netradicinis, tikrai ne ortodoksiškas požiūris. Ką tik paminėjau, kad Amosas Ozas apie 30 metų gyveno kibuce. Ir dabar norėčiau daugiau pakalbėti apie kibucus, nes kibucai ir buvo tas unikalus Izraelio socialinis ir ekonominis fenomenas, atsiradęs 20 amžiaus pradžioje, padidėjus na, žydų migracijai į Izraelio žemę. Ir kibucus, tas kolektyvinės žemės ūkio bendruomenės, kūrė daugiausia sekuliarūs žydai socialistai. Kurie buvo nereligingi, o kartais netgi antireligingi. Kas yra įdomu apie kibucus, tai ten viskas buvo bendra. Turbūt teko šitą girdėti. Bet ar teko girdėti, kad na, ne tik algos buvo bendros, ne tik pinigai ir ne tik drabužiai, bet ir vaikai? Taip, tai. Iš tiesų, nežinoma, aš gal šiek tiek perdodu tai sakydama, bet vaikai kibucuose, ankstyvuosiuose kibucuose augdavo ne su tėvais, o vaikų kambariuose. Ir su tėvais praleisdavo tik tai keletą valandų per dieną. Prastai laukė, nes tėvų kambariai, na, apskritai visus kibuco asmeninės patalpos būdavo labai mažos, nepritaikytos kažkokiems pramogoms. Taigi porą valandų per dieną vaikai praleisdavo su tėvais, o miegodavo, valgydavo atskirai. Ir kas dar įdomu, kad netgi vaikų vardai dažnai būdavo, paprastai būdavo renkami ne tėvų, o balsavimo būdu. Todėl kartais būdavo ir taip, kad būdavo nubalsuojama ne už tą vardą, kurį siūlė tėvai. Tai iš tiesų, kibucus galima pavadinti tam tikrų Izraelio socialinių eksperimentų. Ar jis pavyko? Na, sunku pasakyti, tačiau ilgainiui kibucams teko pasikeisti ir adaptuotis, tai 8-9 dešimtmečiuose, kaip dėl ekonominės krizės, dėl į Izraelį atėjusios vartotojiškumo, materializmo ir individualizmo bangos, kibucai suprato, kad na, norint išlikti jiems teks. Jiems reikia prisitaikyti prie naujų sąlygų, prie naujų poreikių ir nemažai jų iš tiesų labai pasikeitė. Tai yra įvedė algų diferenciaciją, pradėjo leisti kibucų nariams na, dirbti už kibuco ribų, įvedė privačią nuosavybę, išplėtė savo veiklos sritis nuo žemės ūkio iki apgyvendinimo ar technikos ir taip toliau. Bet tai iš tiesų buvo labai unikalus Izraelio visuomenės socialinis fenomenas, kurį kūrė visų pirma sekuliarų žydai. Ir ekrano dešinėje jūs matote nuotrauką iš vieno kibuco su dirbančiamis moterims. Taigi nežinau, kiek gerai matosi, bet galiu papasakoti, kad na, moteris dirba sunkiai ir yra apsivilkusios labai trumpais šortais ir atviromis palaidinėmis. Tai yra palyginant su na, moterimis, kurias matėme iki šiol, kurios buvo labai prisidengusios.
tai yra akivaizdu, kad na, čia jau nėra vadovaujamas tik kažkokiamis kuklumo normomis, o tai tiesiog pragmatiniais sumetimais pagal orą ir matyti pagal darbo pobūdį. Ir čia nematome dirbančių vyrų, bet na, kibucose, sekuliariuose kibucose na, tikrai nebuvo jokios lyčių segregacijos ir na, buvo labai na, skatinama lygiavertiškumo dvasia ir egalitarizmo dvasia. Bet aš norėčiau pereiti prie šiek tiek naujesnių laikų ir pristatyti dvi labai įdomias asmenybės iš šių dienų Izraelio politikos, kurias galima pavadinti sekuliariais žydais, sekuliariais politikais. Tai gal būtų galinčių man padėti su asmenybė kairėje viršuje. Libermanas dešinėje, o kairėje yra Lapidas. Taigi, kairėje mes turime Jairą Lapidą. Partijos Ješ Atid, tai reiškia ateitis yra įkūrėjai ir pirmininką. Tai yra sekuliari partija ir pats Jairas Lapidas save identifikuoja ir viešai pozicionuoja būtent kaip sekuliarų žydą. Ir jo partiją jis pozicionuoja kaip atstovaujančią sekuliarios viduriniosios klasės interesams. Tai ką tai reiškia? Tai Jairas Lapidas pasisako, labai griežtai pasisako už ultraortodoksų šaukimą į kariuomenę ir už naštos išlyginimą visiems Izraelio žydams, apie ką jau kalbėjau, taip pat už pluralistinio judaizmo, tai yra ne tik ortodoksinio pripažinimą, ir už civilinę santuokos įvedimą. Tai apie tai mes dar netrukus pakalbėsime daugiau. Taigi pakankamai radikalūs siūlymai, iš tiesų, kurių dėka būtų pakeistas dabartinis Izraelio status quo tarp religijos ir valstybės, tarp religingų ir sekuliarių sluoksnių. Ir kas yra įdomu, Jairo Lapido atveju, nors šiuo metu valdančioji Izraelį valdanti vyriausybė yra labai dešinioji, bet prieš porą savaičių teko matyti visuomenės nuomenės apklausų duomenės. Ir jie parodė, kad būtent Jairo Lapido partija surinktų, jei rinkimai vyktų dabar, jie surinktų daugiausia balsų. Taigi, pažiūrėsime, iš tiesų, kaip nutiks iš tikrųjų ir ar jo idėjos pasirodys esančios tokios reikalingos. Beje, Jairas Lapidas šiek tiek yra buvęs koalicijoje, tačiau šiuo metu yra opozicijoje. Na, o dešinėje jo mes matome kitą politiką, kuris jau buvo įvardintas, tai Avigdoras Liebermanas, taip pat sekuliarus politikas, tačiau jau gerokai labiau toliau dešinėjame spektre. Pats Avigdoras Liebermanas yra kilęs iš Moldovos, tai yra Moldovos žydas, ir jis ir jo partija, Izrael Beitenu, tai reiškia Izraelis mūsų namai, atstovauja visų pirma rusakalbių žydų interesams, sekuliarių rusakalbių žydų interesams, nes, na, dauguma rusakalbių žydų buvo suasimiliuoti ir sekularizuoti dėl Sovietų Sąjungos vykdytos politikos. Vis dėlto, Viktoras Liebermanas skirtingai nei yra Lapidas, na, nekelia tokių radikalių idėjų, kaip reformuoti ir pakeisti Izraelio status quo. Jis yra šiek tiek šiuo atžvilgiu neutralesnis ir jis savo politikoje, jis teigia, kad tam tikrų pokyčių reikia, bet jis tikrai nesiūlo atskirti religijos nuo valstybės, nes Izraelio religija ir valstybė nėra atskirtos. Ir apskritai savo politikoje jis daugiausia dėmesio skiria gynybai ir saugumui, gynybos ir saugumo klausimui. Tai tiek, kol kas apie sekuliarus žydus, o dabar norėčiau šiek tiek sugrįžti prie Ben Guriono, nes jis yra labai reikšmingas status quo, suformuojant status quo. Tai visų pirma, kas yra tas status quo? Aš šį terminą jau šiek tiek minėjau, bet norėčiau jį paaiškinti. Tai kaip girdime status quo Izraelyje, tai reiškia santykius tarp religijos ir valstybės, ir religijos vaidmenį valstybėje, ir santykius tarp religingų ir sekuliarių sluoksnių. Ir status quo ištako siekia 1947 metus, tai yra metai iki Izraelio valstybės įkūrimo. Tai kas įvyko tada? Jau buvo, na, planų kurti oficialiai, bet paskelbti Izraelio valstybę būtų jau seniai ir dabar jie jau buvo akivaizdu, kad artėjama prie finišo tiesiosios. Ir nors Ben Gurionas buvo sekuliarus žydas, jis suprato, kad jam reikės ir religingų partijų paramos. Tai ką jis padarė? Jis parašė laišką ir išsiuntė į ultraortodoksų partijos Agudat Israel vadovybei. Ir tame laiške pažadėjo 4 pagrindinius dalykus. Tai yra, kad religinis švietimas turės autonomiją, kad Izraelyje šabas bus nedarbo diena, kad valstybinėse institucijose bus teikiamas tik košerinis maistas ir kad svarbiausias punktas,
mano manimu, kad santoka, skirybos ir laidotuvės Izraelyje bus religinių bendruomenių žinioje. Tai dabar mes apie kiekvieną šitų punktų pakalbėsime detaliau ir kaip jie transformavosi ir kaip tai atrodo šiandien. Beje, visi šie punktai vėliau buvo įgyvendinti, realizuoti, priimant atitinkamus įstatymus, jau įkūrus Izraelio valstybę. Taigi, kalbant apie mokyklas, tai Izraelyje veikia 4 rūšių mokyklos. Valstybinės mokyklos, nekalba apie privačias. Tai būtų bendrojo pobūdžio sekuliarios mokyklos, religingų nacionalistų, modernių ortodoksų mokyklos, ultraortodoksų mokyklos ir tautinių mažumų mokyklos. Tai kalbant apie ultraortodoksų mokyklas, tam tikra problematika egzistuoja, nes jose moksleiviai, ypač berniukai, yra beveik nemokami sekuliarių dalykų. Tai ką tai reiškia, kad mergaitės, kadangi iš mergaičių tikimasi, kad užaugusios jos tik dirbs ir išlaikys šeimą, jos tai išmokamos tam tikrų matematikos, anglų kalbos ir kitų dalykų pagrindų. Tačiau berniukai jau po bar micvo amžiaus, po 12 metų, mokosi tik religinius dalykus. Kada tai yra problema? Žinoma, jeigu jie nori studijuoti ješivoje, tai nėra problema. Bet jeigu jie sulaukti atitinkamą amžiaus, sakykime 18 ar 19 ar daugiau metų, nori palikti ultraortodoksinę bendruomenę, jiems yra labai sunku dėl to, kad jie negali, jų turimų žinių nepakanka integruotis į darbo rinką ir apskritai integruotis į sekuliarią visuomenę. O ultraortodoksinės bendruomenės ir šeimos, paprastai tokių šeimos narių, kurie nusprendžia palikti šį gyvenimo būdą, dažniausiai atsisako, dėl to tai yra dvigubai sunku, nes jie neturi galimybių savęs išlaikyti ir tiesiog savęs realizuoti darbo rinkoje. Ir pernai, būtent studijuodama Izraelyje, atkreipiu dėmesį į straipsnį, kuriame buvo rašoma, kad grupė buvusių ultraortodoksų padavė Izraelio valstybę į teismą už tai, kad jų neišmokė, jiems nesuteikė reikalingų sekuliarių žinių, tiesiog kasdieniam gyvenimui, jų suaugusiųjų gyvenimui. Tai būna ir taip. Bet dabar pereikime prie kitos potemės, kuri taip pat yra labai įdomi, tai yra šabas Izraelyje. Ką reiškia šabas ir ką reiškia poilsio diena? Tai visų pirma, tai reiškia, kad Izraelyje, būtent žydų gyvenamose miestuose ir rajonuose, ne arabų, nevažinėja viešasis transportas. Vienintelė išimtis yra Haifa, vienintelė man žinoma išimtis. Ir taip yra todėl, kad viešasis transportas, tai yra autobusai, ten važinėjo dar iki Izraelio, iki 48 metų, iki 47-48 metų, tai yra iki status quo suformavimo. Taip ir liko. Svarbu paminėti, kad autobusai važinėja arabiškose miestuose ir rajonuose, sakykime, rytų Jeruzalėje. Tačiau sekuliariems žydams, kurie nesilaiko šabo draudimų ir kurie norėtų šiaip susisiekti, iš to naudos praktiškai nėra, nes jie arba tiesiog neturi jokių reikalų tose arabiškose rajonuose, ypač tokiuose miestuose, kur yra didelė atskirtis kaip Jeruzalė, arba jie tiesiog bijo ir jaučiasi nesaugiai jais naudotis dėl nuolat vykstančių teroro atakų. Deja, bet per 2015 metų rudenį, kai aš kaip tik nuvykau į Izraelį prasidėjusią teroro bangą, tai didelė dalis tai jos vykdytojai buvo būtent kilę iš rytų Jeruzalės. Taigi, grįžtant prie autobusų. Didžioji daugumoje Izraelio miestų viešojo transporto per šabą nėra ir niekada nebuvo. Ir kam tai yra problema? Žinoma, kad tai nėra problema religingiems žydams. Kalbant apie sekuliarius žydus, mes galime išskirti dvi grupės. Tai, sakykime, jeigu paimsime pasiturinčią šeimą gyvenančią Tel Avivą, jie greičiausiai turės automobilį ar net du, arba prireikus savaitgalį galės tiesiog išsikviesti taksi ir nuvykti į paplūdimį arba, nežinau, svečius į restoraną ir taip toliau. Tačiau jeigu kalbėsime apie periferiją ir apie skurdžiau gyvenančią šeimas, jos auto negali leisti ir dėl to kartais šeštadieniais, tas nuo penktadienio vakaro iki šeštadienio rytų, iš tiesų tampa įkalintos namuose. Taigi, mano manimu, dabartinė situacija šiek tiek prisideda ir prie socialinės atskirties didinimo. Žinoma, įvairioms iniciatyvoms įvesti viešai transportą, labai priešinasi religingi sluoksniai, tačiau izraeliečiai nebūtų izraeliečiai, jeigu nerastų tam tikrų būdų šiai situacijai apeiti. Tai noriu pasidalinti vienu tokiu atveju, kuris man pačiai kelia šypseną ir susižavėjimą. Tai prieš berods 2 metus grupė jaunų jeruzaliečių
ir registravo šabus. Šabus, šabo autobusas. Šabubas. Tai kas tai yra? Tai yra, kadangi viešasis transportas yra draudžiamas, jie įregistravo šabus kaip privatų kooperatyvą. Ir tai reiškia, kad autobusas vairuojamas ne žydų vairuotojų, tai yra nepažaidžiant draudimo žydams dirbti per šabą, o vairuojamas arabų. Tiesiog važinėja pro Jeruzalę, aplenkdamas religingus rajonus nuo penktadienio vakaro iki šeštadienio ankstyvo ryto. Ir norint juo naudotis, reikia tapti kooperatyvo nariu. Tačiau tai yra pakankamai nebrangu ir tikrai labiau apsimoka nei nuolatinis taksi paslaugomis. Tai šis projektas iš tiesų sulaukė didelio sekuliarios visuomenės palaikymo, didelio susidomėjimo ir panašius projektai buvo užregistruoti ir kitose miestuose. Taip, per šabą nevažinėjo, neveikia ne tik viešasis transportas, bet ir didelė dalis parduotuvių ir pasilinksminimo vietų. Žinoma, tai labai priklauso ir nuo miesto, ir nuo tam tikrų kitų dalykų. Tarkim, Jeruzalėje dauguma parduotuvių, kurios veikdavo per šabą, tai ten gyvenau, būdavo miesto centre ir labiau orientuotos į turistus ir gerokai brangesnės. Turbūt Izraelis buvo pirma vieta, kur galima pamatyti parduotuvių, ant kurių užrašyta 24. Pasvirasis brūkšnelis 6, tai reiškia veikia 24 valandas per parą, bet tik 6 dienas per savaitę. Tai parduotuvės ir viešojo transporto ir parduotuvių veikimo klausimas per šabą yra vienas iš tų klausimų, kuris iš tiesų tampa vis labiau aktualus ir vis labiau supriešina religingą ir sekuliarią izraeliečių dalį. Nes sekuliarūs gyventojai turi poreikį naudotis viešojų transportų ir eiti apsipirkti ir neiti apsipirkti kažkur labai toli ir labai brangiai. Ir jie to pageidauja, žinoma, tik savo gyvenamose rajonuose, tačiau religingos partijos prieštarauja ir tam. Na ir tai šiuo metu tai nėra išspręsta. Beje, šie klausimai yra savivaldybių, ne valstybinėme lygmenyje. Kalbant apie košerinį maistą, tai turbūt sukelia mažiausiai diskusijų. Tiesa, pastaruoju metu teko girdėti apie pasiūlymus panaikinti vyriausiojo rabinato monopolį, tikrinant, ar įstaigos tai yra kosherinis maistas ir išduodant joms standartus. Nes šiuo metu tą gali daryti tik vyriausiojo rabinato įgalioti atstovai. Tai yra pasiūlymų tą monopolį išskaidyti. Bet apskritai, tai turbūt yra vienas iš neskausmingesnių klausimų. Ypač palyginus su paskutiniuoju, apie kurį dabar kalbėsime. Ir gal kažkas galite atpažinti, ką matome dešinėje, kokį simbolį. Surašyta aramėjiškai, labai kaligrafiškai, papuošta. Tikrai nebijoju, kad yra žinančių. Ne, tai geras keimas. Bet čia bus susijęs su šeima. Taip, santuokos sutartis ir ketuba. Jie parengiau tiesiog simboliškai iliustruoti šią potipą. Taigi, ką reiškia Ben-Guriono pažadas, kad santuokos bus religinių bendruomenių žinioje? Tai reiškia, kad civilinės santuokos Izraelyje nėra ir susituokti galima tik pagal žydų ortodoksų, arba musulmonų, arba krikščionių, arba drūzų apeigas. Ir ilgą laiką tai nebuvo didelė problema. Problema labai išryškėjo 20-20 amžiaus dešimtmetyje, kai į Izraelį atvyko kiek daugiau nei apie milijoną rusakalbių imigrantų. Daugiausiai rusakalbių imigrantų iš buvusių Sovietų Sąjungos šalių, iš kurių trečdalis nebuvo halachiniai žydai. Nebuvo žydai pagal halachą. Tai reiškia, kad jų mama nebuvo žydė, o sakykime, žydas buvo jų tėtis, arba senelis, arba sutuoktinis. Ir paradoksas buvo tas, kad tokie žmonės imigruodavo į Izraelį. Sakykime, paimkime jaunimo pavyzdį. Jaunimo imigruodavo į Izraelį, gaudavo pilietybę, tarnaudavo kariuomenėje, kartais netgi žudavo, arba būdavo sužeidžiami, mokėdavo mokesčius, tačiau kai jie norėdavo susituokti, jiems būdavo pasakoma, kad jie to padaryti negali, nes jie nėra pakankamai žydai. Ir daugelį jų tai būdavo šokas, nes sakykime, rusakalbėse šalyse labai dažnai tas žydiškumas būdavo identifikuojamas būtent per tėvo liniją, nes tai būdavo pavardė ir tiesiog nebuvo kreipama dėmesio, kad tradiciškai tai turėtų būti
motinos linija. Ir tokie asmenys kartais netgi kentėdavo nuo antisemitizmo. Ir tada nuvykę į Izraelį, jie sužinodavo, kad jiem yra ribojama jų teisę kurti šeimą. Tai ši problema išryškėjo 10-ame dešimtmetyje ir iki šiol yra neišspręsta. Dar prie to sugrįšime. Tačiau ne tik nehalakiminiai žydai, ne tik nehalakinių žydų teisės yra varžomas. Kadangi nėra civilinės santuokos, taip pat negali susituokti tos pačios lyties asmenys priklausantys skirtingoms religijoms. Na, sakykime, krikščionis ir musulmonas, arba drūzas ir žydė ir taip toliau. Taip pat žydai, kilę iš šventikų kohenų giminės, negali vesti išsiskyrusios žydės, konvertitės arba našlės. Na ir tų apribojimų yra daugiau. Jie iš tiesų egzistuoja ir dėl to nenuostabu, kad nevyriausybinė Izraelio organizacija Kidush sudariusi santuokos laisvės žemėlapį. Labai įdomu žemėlapį, tikrai siūlau nuo paskaitos tiesiog ieškoti internete, galima rasti informacijos apie kiekvieną valstybę. Tai tame jų žemėlapį Izraelis gavo na, 0 balų iš 2 galimų ir tai reiškia griežtus suvaržymus būtent na, santuokos laisvės srityje. Sekuliarios partijos, kaip kad jie Šateit ir Merec ir kitos, nuolat kelia, na, ir taip pat nevyriausybinės organizacijos, nuolat kelia šį klausimą ir bando pasiūlyti įstatymų projektus, civiliniai santuokai teisinti, taip pat kitoms nei ortodoksiniai žydų santuokoms įteisinti, tačiau kol kas nesėkmingai, nes paprastai na, tokius pasiūlymus vetuoja dešiniosios religinės arba tiesiog dešiniosios partijos, motivuodamos asimiliacijos grėsime, motivuodamos na, poreikį išlaikyti žydų tradiciją, žydų valstybę ir taip toliau. Vienintelis na, nedidelis pokytis, vienintelis na, nedidelis pokytis teisinėje bazėje, tai buvo 2010 metais priimtas įstatymas, kuris leido dviem nehalakiniam žydam, kitaip tarp dviem asmenim identifikuojamiams kaip be religijos, sudaryti sąjungą tarpusavyje. Tai na, šis įstatymas, kadangi jis yra, tam, galima sakyti, netgi diskriminacinio pobūdžio, kadangi neintegruoja, o dar labiau apriboja tos nehalakinius žydus, jis buvo labai nepopuliarus ir iki šiol, per maždaug 6 metus nuo įstatymo priėmimo, tik kiek daugiau nei 124 poros na, sudarė santoką, ne santoką, iš tiesų, tai vadinama partnerystė, sudarė partnerystę pagal šį įstatymą. Tiesa, vėlgi izraeliečiai nebūtų izraeliečiai, jeigu jie nebūtų kūrybiški ir na, nerastų tam tikrų būdų vėlgi kažkaip apeiti na, šių apribojimų. Tai populiariausias būdas norintiems susituokti, tačiau negalintiems ar nenorintiems to padaryti pagal na, religinę tradiciją Izraelyje, tai yra išvykti į užsienį, ten ir susituokti, įregistruoti civilinę santuoką ir tada grįžus į Izraelį tai užfiksuoti, tai įforminti. Tai Izraelis padaryti leidžia. Ir populiariausia šio tipo kelionės kryptis yra Kipras, tai valanda skrydžio lėktuvu. Kas yra įdomu, kad Kipras izraeliečiai susitinka ir libaniečius ir kitų artimųjų rytų tautų atstovus, kur taip pat na, nėra civilinės santokos arba yra tam tikri apribojimai. Ir Kipras iš tiesų turi pakankamai nemažą civilinės santokos industriją. Taip pat ir Izraelis. Izraelyje egzistuoja nemažai kompanijų, kurios gali suorganizuoti trumpą netgi vienos dienos kelionę, tą pačią dieną jaunavedžius nuskraidinti, sutuokti ir parskraidinti atgal. Tai Kipras yra populiariausia opcija, taip pat yra, žinau, kad nemažai yra tuokamasi Čekijoje, tai nėra labai sudėtinga padaryti, na ir kitose šalyse. Kitas variantas yra tiesiog gyventi nesusituokus. Taip irgi daro nemažai jaunų porų, kai kurios tiesiog sąmoningai protestuodamos ir teikiamos, kad na, mes nenorime ieškoti būdų apeidinėti na, įstatymų ir tiesiog lauksime tol, kol bus įteisinta civilinė santuoka. Kai kurie sudaro tam partnerystės sutartis pas advokatus ar notarus. Egzistuoja viena labai populiari organizacija, pavadinimu Naujoji šeima, kurie tame specializuojasi ir išduoda tam tikras partnerystės korteles, partnerių korteles, kurios yra pripažįstamos daugelėje Izraelio institucijų. Ir nors tai nelaikoma santuoka, bet tai turi beveik na, tokį patį, suteikia beveik tokią pačią naudą. bet vis tik nemažai izraeliečių teigia, kad na, to neužtenka ir šis klausimas išlieka labai aktualus tiek viešoje erdvėje, tiek Izraelio politikoje ir taip toliau.
Be šių dalykų, kuriuos paminėjau, kurie pristato, priklauso status quo, kiti klausimai, kurie sukelia nesutarimų, kur nuomonės sekuliarių izraeliečių ir religingų izraeliečių nuomonės labai išsiskiria, tai būtų jau minėtas ultraortodoksų šaukimas į kariuomenę ir pliuralistinio judaizmo pripažinimas. Nes šiuo metu visiškai pilnai yra pripažįstamas tik ortodoksinis judaizmas, kurį atstovauja vyriausiasis rabinatas. O tarkim, žydai reformistai arba konservatyvus žydai, žydai reformistai yra populiariausia Amerikos žydų denominacija, jie nėra visiškai pripažįstami ir, sakykime, jie tik negali susituokti atvykti į Izraelį pagal savo papročius. Taip pat yra naribojami tam tikri kiti dalykai jų atžvilgių. Taigi, kaip matote, tų spręstinų klausimų yra nemažai. Ir ar status quo, ar religijos ir valstybės santykiai artimiausiu metu pasikeis? Atsakyti labai sunku. Esant šiai dešiniųjų vyriausybei, kuri pasisako už status quo palaikymą, vargu ar pokyčių galima tikėtis. Tolimesnė ateityje taip, tačiau tie pokyčiai tikrai neateis lengvai, nes reikia suderinti dvi labai skirtingas idėjas. Viena vertus ultraortodoksai žydai, ne tik ultraortodoksai, apskritai religingi, tradicionalistai žydai, teigia, kad mes turime, kad yra labai svarbu išsaugoti judaizmo tradiciją, ypač turint omenyje asimiliacijos grėsmę, ir kad keisti status quo gali būti tiesiog nepavojinga ir neprotinga. Ir žinoma, kad šiai žydai, būdami demokratinės žydų valstybės nariais, piliečiais, turi tokią teisę ginti savo nuomonę. Tačiau tuo tarpu sekuliarūs žydai teigia, kad yra svarbu suteikti jiems pasirinkimo laisvę, pasirinkimo teisę ir laisvę. Ir aš manau, kad ateityje šis iššūkis ir bus pats didžiausias. Tai yra viena vertus užtikrinti judaizmo tradicijos tęstinumą Izraelyje. Kita vertus suteikti tos šalies žmonėms pasirinkimo laisvę, įskaitant ir laisvę nuo religijos. Ir vis tik nenoriu baigti tokia šiek tiek gal melancholiška gaida. Todėl pabaigai parinkau vieną spalvingą fotografiją iš Jeruzalės Magnė Jehuda Turgaus. Tai Jeruzalė yra tas miestas, kur aš būtent metu studijavau, tai buvo mano viena mėgstamiausių vietų. Ir ne tik dėl to, kad čia yra daug ko skanaus nusipirkti ar paganyti akis, bet dėl to, kad tai iš tiesų yra ta Jeruzalė viena iš koegzistencijos salelių, kur galite pamatyti visko. Ir dabar jau, kadangi susipažinote su įvairiomis Izraelio visuomenės grupėmis, tai turbūt galite atskirti ir sekuliarius žydus, ir religingus nacionalistus su savo nertomis kipomis, ir ultraortodoksus, kurie čia taip pat lankosi, nes maistas yra košerinis. Ir iš tiesų, Magnė Jehuda tai yra labai įdomi socialinė patirtis, tai jeigu lankysitės Jeruzalėje, tikiu, kad lankysitės, tai labai rekomenduoju tiesiog ateiti ir pasimėgauti ir pastebėti žmonės, kurie čia ateina ir kurie labai sėkmingai koegzistuoja. Tai turbūt tiek nuo manęs, tiek mano monologo, tačiau aš esu atvira ir labai skatinu pasidalinti savo patirtimi iš Izraelio, pasidalinti savo mintimis, klausimais, galbūt prieštaravimais. Vėlgi norėčiau pabrėžti, kad čia buvo tai, ką aš kalbėjau, tame buvo nemažai apibendrinimų, visada būna išimčių, tai vėlgi taip buvo iš mano požiūrio kampo, kiekvieno patirtis gali būti kitokia ir jau bus nemažiau tikra, nemažiau teisinga ir nemažiau svarbi. Labai ačiū už dėmesį ir ypač ačiū tiems, kurie stovėjo ir kurie taip kažkaip įsitaisė. Man buvo labai smagu. Labai ačiū Dividai, nuostabi paskaita, man atrodo, ir klausimų būtų labai daug, bet aišku, pirmenybė visiems susirinkusiems. Aš galvoju, aš užduosiu, gal aš turėsiu pagalbą. Gal kažkas kitas užduos už jūs? Gal kažkas kitas užduos. Tai prašom, kiek Živilė sutiks. Labai akinas šviesas. Taip, jūs labai įdėmiai klausėt. Noriu paklausyti, ar tie ultraortodoksai žydai, kurie nepripažįsta žydų valstybės, yra žydų valstybės piliečiai, ar jie turi pilietybę? Reiškia, tos santykis, nes nepripažinti yra vienas dalykas, o naudotis, kaip jūs minėjote, reiškia, valstybės suteikiamomis
gyvybėmis, reiškia išmokamas ir visai kitas yra kitas. Žinote, yra iš tiesų labai geras klausimas. Dar vieną noriu iš karto klausimą pasakyti. Reiškia, jūs nieko nepaminėjote apie tam tikrą statusą žydų valstybėje, priklausomai nuo to, iš kur jie atvažiavo. Oi, čia kita labai gili tema. Ar būtų kažkoks konkretus klausimas su to susijęs? Tai čia konkrečiai užduotų. Gerai. Gal būtų šaliu. Gal nuo šito pradėsiu. Iš tiesų tai nėra visiškai susiję su religiniu pjūvu, tai čia labiau būtų pjūvis pagal kilmės šalį, bet jis tenais buvo labai ryškus. Tai gerai, gal pamėginsiu trumpai, jeigu pavyks. Izraelio valstybė kūrė daugiausia separatus aškenazijai žydai. Aškenazijai tai yra Europos kilmės, ypač rytų vidurio Europos. Daugiausia, šiek tiek buvo atvykelių jau tada dar iki 48 iš Jemeno ir kitų rytų šalių, bet pakankamai nedaug ir jie nevaidino tokio didelio vaidmens. Kuriantis Izraelio valstybei vis labiau stiprėjo antisemitizmas ir antisionizmas kaimyninėse arabų šalyse. Ir kai jau Izraelis deklaravo savo nepriklausomybę 48 metais, dauguma kaimyninių arabų šalių arba tiesiog daugumoje kaimyninių šalių žydų gyvenimas pasidarė nebepakeliamas. Tai buvo vykdomi pogromai, įvairios represijos, turto nusavinimas, žudynės, tikrai buvo visko. Ir dėl to tie rytų žydai, vadinami mizrahiai, pradėjo emigruoti į Izraelį. Kai kurie buvo sionistai, bet man atrodo didesnė dalis nebuvo. Tačiau jie tiesiog neturėjo kito pasirinkimo. Ir žydai aškenaziai buvo nustebę tų rytų žydų kitoniškumu. Ir iš pradžių tai buvo labai didelė kolizija. Tuos rytų žydus buvo bandyta šiek tiek suvakarieti. Jie rytų žydai aškenaziams priminė arabus. Priminė jų priešus, kurie su jais kovojo, kur dar tebevyko nepriklausomybės karas ir su kai kuriomis arabų valstybėmis su dauguma iki šiol nėra pasirašyti, nėra užmėgsti diplomatiniai santykiai ir yra tik paliaubos, o ne taikos sutartys, išskyrus Egiptą ir Jordaniją. Tai iš pradžių į tos rytų žydus buvo žiūrima iš aukšto, kaip į primityvesnius, kaip į primenančius arabus ir taip toliau. Jiems jie būdavo dažnai siunčiami į gyventi iš pradžių į laikinas stovyklas, o po to į tos vadinamosius development towns, tokius naujus miestus, paprastai periferijoje, žemesnio socioekonominio statuso ir tiesiog neretai jie atsidurdavo tokiame užburtame rate, iš kurio būdavo labai sunku ištrūkti, kad nedaug tame mieste, nedaug darbų, tie darbai irgi žemesnės kvalifikacijos, jie patys iš tiesų neretai būdavo, turėdavo mažesnį tą žmogiškąjį kapitalą, turėdavo daugiau vaikų, būdavo religingesni ir taip toliau, kuris jiems būtų padėjęs integruotis toje dinamiškoje to meto Izraelio sekuliarioje atmosferoje. Tai iš pradžių tas lūžis, tas pjūvis tikrai buvo labai didelis. Vėliau tai pradėjo po truputį nykti, vėliau patys mizrahiai pradėjo, įgyjo daugiau gal to bargaining power, net nežinau, kaip tai vardinti lietuviškai. Na taip, derybinės galios tiesiog, galiausiai aškenaziai pripažino, kad buvo integruojant rytų žydus, buvo padaryta klaidų ir pradėjo vis labiau vertinti jų paveldą ir domėtis juo, kaip patys mizrahiai irgi. Pradėjo labiau atrasti savo šaknis, sakykime, šiandien tai rytų žydų kultūra net yra ant bangos, sakykime, yra tokia labai populiari grupė AVO, įsikūrusi prieš keletą metų, kurios tai yra trijų seserų grupė, kurių šaknis siekia Jemeną ir jos dainuoja, būtent jos jungia berods elektroninę muziką su Jemeno arabų žydų folk muzika, dainuojama arabiškai, judėjo arabiškų dialektų. Ir tai yra Izraelio, ypač tarp Izraelio tų hipsterių ir tokių jaunimo, tai yra labai labai populiaru ir labai įdomu, labai egzotiškai ir taip toliau. Tai vat iš tiesų tas rytų žydų kelias į pripažinimą ir į tokį lygį teisiškumą Izraelyje buvo ilgas ir sudėtingas, tačiau yra pasiekta nemažai pažangos, šiandien apie diskriminaciją aš tikrai negalėčiau kalbėti, galbūt kažkur, bet tai nėra tikrai jokių būdų politikos dalis. Vis dėlto, nors mizrahių skaičius yra gerokai išaugęs, nes, sakykime, politikoje ar akademijoje ar kariuomenėje, jis dar kol kas atsilieka lyginant su aškenazių skaičiumi.
bet yra nemažai vis populiarėja mišrios santokos ir tai, manau, yra geras rodiklis ir būtent iš tų mišrių šeimų vaikai ir paprastai eina tas stiklinės lubas sudauro. Bet vėlgi, Mizrahi ir Aškenaziai tai dar nėra visi žydai. Mes galime kalbėti apie Etiopijos žydus, kurių integracija buvo turbūt pati sudėtingiausia per visą Izraelio istoriją. Rusakalbiai žydai, na, tai tarytum Aškenaziai, bet vėlgi tokia unikali grupė ir taip toliau. Jūs klausėte dėl pilietybės. Tiesą sakant, aš nesu tikra, prisipažinsiu. Aš manau, kad kai kurie tikrai turi, nes, bet na, tiesiog vengia su tuo identifikuotis ir vengia savo kaip piliečių pareigų. Bet šito man reikėtų pasidomėti. Bet tarkim, na, žinau, kad dauguma rytų Jeruzalės arabų tai pilietybės neturi ir jos nenori dėl ideologinių priežasčių. Iš tiesų, Jeruzalė yra toks unikalus ir komplikuotas atvejis. Taip. Tačiau, ačiū labai iš paskaitų, tai labai įdomu. Nu, džiugas. Aš pati gyvenu Izraelyje, tai labai buvo įdomu. Kuriuo metu? Praeitais metais. Kaip mes nesusitikom? Tai mano klausimas yra, atsiprašau, labiau toks politinis. Kaip šitos skirtingos Izraelio visuomenės grupės žiūri į Palestinos klausimą? Gerai, pamėginsiu atsakyti. Jeigu čia jūsų sirties. Taip, tiesiog labai sunku atsakyti trumpai. Vėlgi, na, dauguma grupų nėra labai homogeniškas. Aš tiesiog šiek tiek turėjau apibendrinti nemažai kalbėdama. Tai tarkim, kalbant apie ultraortodoksus, tai ta maža vokali Izraeliui priešiška grupė, kai aš minėjau, kad susitikinėjau su Izraeliui priešais, tai tas ir būna gal ne tiek palestiniečiais, bet na, yra užfiksuoti ten ir su Irano atstovais ir taip pat kartais man pačiai teko matyti jų gyvenamos aronas ir tokių lipdukų, kad mes už Palestiną ir žydai nėra sionistai, bet aš nemanau, kad tai yra kažkoks giluminis identifikavimas su palestiniečiais, tai tiesiog yra greičiau tiesiog antisionizmas, kad geriau tai būtų ne žydų valstybė, o kažkieno kita, nes žydų valstybės neturėtų būti dar kol kas sekuliario. Kaip žiūri ultraortodoksai, kurie yra pragmatiškesni, tik pernai, dabar neprisimintų pavardžių, bet teko skaityti, susipažinti su keliu akademikų, atliktų labai įdomių tyrimų, kuriame buvo apklausti jauni ješyvų studentai. Ir tas tyrimas pamatė, kad nemažai tų ješyvų studentų turi dešiniąsias politinės pažiūras ir nemažai jų netgi norėtų tarnauti kariuomenėje. Ir apie tai galvoja, bet to nerealizuoja, nes tai yra stigmatizavimas ir tai yra tam visi tie dalykai, apie kuriuos iškalbėjo. Bet tikrai negalėčiau apibendrinti ir sakyti, kad visi yra dešinieji. Tiesiog jie, būdami Izraelio parlamente, knesete, jie vis tik labiau akcentuoja tas savo reikmes ir savo tas vidinius klausimus, o ne išorinę Izraelio politiką. Modernus ortodoksai ir religingi nacionalistai, antra grupė, antra didelė grupė, apie kurią kalbėjom, tai jie yra tikrai labai patriotiški, nacionalistiški ir jie žiūri, jiems Izraelio interesai yra aukščiau visko, Izraelio interesai, saugumas ir taip toliau. Tai vėlgi galima būtų kalbėti, ar ten konkrečiai vieni palaiko, galbūt valstybės kiti ne, kokie tie variantai, bet pats sakau, jie jau būtų žiūrėtų vis tik iš nacionalinės pozicijos į šitą klausimą. Sekuliarų žydai yra daugiau identifikuojami su centru ir kaire, bet, sakykime, su rusakalbių žydų alija, tai tas irgi pasikeitė, nes, na, rusakalbių žydus atstovauja Izraelio namų partija, kur yra dešinioji sekuliari. Taigi tai yra gana įvairu, nors tradiciškai sekuliarų žydai buvo daugiau asociuojami su kaire, bet tas irgi nebėra taip ryšku, bet to dabar yra atsiradusių ir stiprių centro partijų, kaip kad Ješ Atid, apie kurias kalbėjau. Ješ Atid apskritai, na, žiūri, mano supratimu, gal į tą palestiniečių klausimą, kaip jį šiek tiek antrai. Nu, kad dabar svarbiausia yra kelti gyvenimo standartą, užtikrinti tam tikrus dalykus, nu, kas yra gal lengviau pasiekiama netgi. O taip, tai tas yra svarbu, bet tas yra sudėtinga ir, na... Tai va, tai. Čia klausimų, kas dar toks. Yra žydų, ultraortodoksų, kurie nusistatė prieš Izraelio valstybę. Tikrai. Nenori jos, nereikia. Tikrai taip. Tai dabar šitai, jeigu ir iš Izraelio visą laiką kabo karo grėsmė, aplinkui arabo ten 200 milijonų, daugiau priešiškų. Va, tai dabar, jeigu sovietinė praktika remintis, tai jeigu tik tai iškyla pavojus, visus jos reikia areštuoti. O kaip Izraelis numato elgtis?
Žinot, aš nemanau, kad jie imtų ir kolaboruotų su priešais. Nu, tai yra ta labai maža grupelė, kuri, nu, galbūt, bet, na, ir nėra didelė ir nėra tiek pajėgi tą padaryti. Vis tik didesnė dalis ultraortodoksų yra tokie gana neutralūs. Ir jie, na, tiesiog apskritai nelabai kišasi į tą užsienio politiką, kaip ir minėjau. Jeigu vienas atidarys šitą kanalizacijos dangtį, kurioje pačioje yra dujų tinklai, pavyzdžiui, ir mes ten buvom likę šmakš ir pusė Vilnius neturi dujų arba neturi šilumos. Man neteko girdėti, kad būtų kažkokie, bet, nežinau, ar teror aktai, ar išveikyti aktai, tokie tikrai, na, didesnio masto, vat, iš ultraortodoksų pusės. Taip, žinoma, būna protestų, būna labai aršių protestų prieš šaukimą į kariuomenę, nes tas nuolat vyksta, tai priimamas įstatymo projektas, vėliau nukeliamas įgyvendimas ir taip toliau. Tai būna labai aršių protestų, būna ir fizinio smurto, na, bet tokių dalykų, na, kol kas nepasitaikė, tikėkime, kad nepasitaikės. Sakyt, o kaip tos skirtingos grupės mato Izraelio valstybės sienas? Skirtingai? Tai vėlgi, na, tokį konkretų, tokį gal tikresnį atsakymą tai galėčiau pateikti, nebent apie tos religingus nacionalistus, tai, kaip ir minėjau, bent jau dalis jų tikrai įsivaizduoja stiprų Izraelį su kuo daugiau biblinių teritorijų ir skaitant ir vakarų krantus. Tai, sakykime, partija, kuri atstovauja, na, ne visus, bet dalį religingų nacionalistų, va, iš šitą pavadinimas, Baitėhudį, žydų namai. Jų lyderis pastaruoju metu teikia pasiūlymus aneksuoti didelę dalį vakarų kranto prie Izraelio. Dabar, aš kalbu? Vakarų krantas tai yra palestiniečių, na, žinau kitiems. Vakarų krantas yra palestiniečių gyvenama teritorija, suskirsti tai tris zonas. Tai ši partija, atstovaujanti religingus nacionalistus, siūlo vieną zoną aneksuoti. Bet tada susiduriam su problema, tada susiduriam su dviem galimais keliais. Duoti pilietybę ar ne? Jeigu mes duodame pilietybę, tai mes turim nemažai, žydų ir arabų demografinis santykis pasikeičia nežydų naudai. Neduoti pilietybę, na, kažkaip nedemokratiška. Tai aš nežinau, ar jis yra jau pasiūlęs kažkokį tai konkretų veiksmų planą, man tiesiog teko girdėti tą idėją, kad vis tik, na, tai vat, yra Izraelio biblinės teritorijos, plus tai yra saugumo klausimai, ir kad, na, vat, jis siūlo tą dalį vakarų kranto aneksuoti. Aneksacija yra nedemokratiška. Prašau, aneksacija yra nedemokratiška, kad mes kalbame. Prašau, galime lengvesnį klausimą. Prašau. Truputį iš sociumo. Ar izraeliečiai keliauja? Ir kaip, jeigu mes eitume per tas tris grupės pagrindinės, kaip jie keliauja, kur keliauja, kiek šalyje keliauja? Mhm. O, labai puikus klausimas. Taip, Izraelį labai populiaru keliauti. Aš buvau pati labai nustebusi, nes aš pati tokia nelabai pratusi, tikrai nežygėjai, bet, na, buvau ne kartą tiesiog ištemta į žygių su naklinė po atvirų dangom ir ten smagu tuo, kad nereikia palapinės, nes didžiąją metų dalį yra šilta, ypač keliaujant pietuose, tai gali tiesiog pasitiesti mėgmaišį ir mėgoti. Tikrai labai populiarūs žygiai, labai populiarus yra Izraelio kelias, vadinamas Izraelio kelias, kuris eina, na, per visą Izraelio valstybę nuo viršaus iki apačios, ir jeigu juo eitum vat, kasdien, tai kiek pamenu, kad užtruktum 2 mėnesius. Yra izraeliečių, kurie tą ir daro, tiesiog be sustojimo, ir yra žmonės, kurie padeda, kurie gyvena, na, šalia to kelio, kur ten apnakvindina, leidžia nusiprausti ir taip toliau. Žodžiu, tai yra toks, tikrai ta, na, žygeivų dvasia egzistuoja. Keliauja turbūt dauguma grupių, ultraortodoksai, manau, mažiausiai, nes, kaip ir minėjau, visų pirma, jie tiesiog nenori atimti laiko iš toro studijų, taip pat jie nenori susidurti su kažkokiomis pagundomis, grėsmėmis, sekularizmu, jiems galų gale reikia ir tam tikrų sąlygų jų religinėms ritualams ir maldai ir, na, kitiems dalykams. Tai manau, kad jie keliauja mažiausiai, religingi nacionalistai tikrai keliauja, tikrai teko nemažai matyti, na, sekuliarų žydai taip pat. Tiesa, kartais kai kurios ultraortodoksų grupės keliauja į piligriminės keliones. Tai jau seniai, ta prasme. Ne, ir pačiame Izraelyje. Pačiame Izraelyje. Esame ir pačiame Izraelyje yra tokių vietų. O jau seniai? Taip, Izraelyje yra labai įdomus fenomenas, nežinau, tradicija po kariuomenės, kadangi kariuomenė tarnauja dauguma izraeliečių, na, šaukiami yra visi žydai, išskyrus tas 200, kurias minėjau, tai yra ultraortodoksams studijuojantiems ješivam ir religingoms moterims, visi žydai. Arabai ne.
Ne, arabai nėra šaukiami ir šaukiami taip pat drūzai. Drūzai yra tokia irgi arabakalbė visuomenės grupė, kurie yra labai lojalūs Izraelio valstybei nuo pat įkūrimo, jie kovojo dar Izraelio nepriklausomybės kare. Ir jie taip pat yra šaukiami ir jų tas procentas, kiek drūzų tarnavo Izraelio kariuomenėje, netgi viršė žydų procentą. Iš tikrųjų labai unikali, labai įdomi arabakalbė grupė drūzai. Tai po kariuomenės, po kariuomenėje tu praleistų 2 ar 3 metų, yra labai populiaru išvykti į kažkokį į tolimą kraštą, kaip kad Rytų Aziją arba Pietų Ameriką, ir tiesiog na, keliauti, žygiuoti, tie vadinami hiking, pusę metų, metus, tikrai labai tokius ilgus laikotarpus, tai vat yra tas perėjimas nuo kariuomenės iki darbo ar iki studijų aukštojoje mokykloje. Ir mano dauguma pažįstamų izraeliečių draugų yra tą darę, tai sakykime, Korėja, Tailandas, Indija, Pietų Amerika ir kaip toliau. Ir nemažai jų sako, kad tarytum nori pailsėti nuo Izraelio, bet nuvykus į tos kraštus, nori, nenori, kas keli žingsniai vis tiek susitinki kitą Izraelį, kuris keliauja po kariuomenės. Taip. Gal jums teko apie prognozes girdėti? Nu, sakysim, 20 kiek ten procentų ortodoksų, jie gimdo po 6 vaikus statistiškai. O tie sekuliarus, nu gal 3 daugiausia. Nu, taigi su laiku ten 50 metais jie nugalės. Tikrai, tikrai yra tokių prognozių. Tikrai yra tokių prognozių. Bet taip. Ką sako, kas bus, kaip sako? Jos reikia maitinti, ten socialiai paremti. Tai va, klausimas, jeigu tendencijos bus tokios kaip dabar, tai iš tikrųjų tas ultratoksų skaičius na, tikrai ženkliai padidės artimiausių metų. Tačiau, kas žino, gal gerstamumas dėl vienur kaip priežasčių sumažės. Yra žmonių, kurie palieka ultratoksų bendruomenės. Tai irgi ir viskas priklauso nuo labai daug faktorių, ar iš tiesų tos tendencijos išliks tokios kaip dabar ar ne, bet jeigu kaip dabar, tai tas demografinis balansas tikrai ženkliai pasikeis ne į sekuliarų žydų pusę. Labai gerai. Aš turiu tokį... Kiekvienam savo. Jeigu galiu. Taip. Aš tokį lingvistinį klausimą turiu. Teko girdėti, kad ultraortodoksai laiko ne tik tai Izraelį nusikaltimų nuodėme religinių požiūrų, bet ir taip pat hebrajų kalbos kasdieninį naudojimą ir valstybiniam gyvenime. Ir kad jie tarpusiai bendrauja jidiš, tai jeigu jų skaičius su daug vaikų didėja, jie šeimuose kalba, ar kažkaip taip plinta jidišą kalbių? Žiūrėkite, tai yra iš dalies tiesa. Jeigu mes sugrįžtumėm į 19 amžiaus pabaigą, ar žinote, kas yra tas hebrajų kalbos modernizatorius ir atgaivintojas? Taip, Eliezeris ben Jehuda Litvakas, tikrai turime kuo didžiuotis. Tai jis pats, jam gimė šį pakankamai revoliucinga idėja tuo metu 19 amžiaus pabaigoje hebrajų kalba, kuri jau nu, turbūt beveik porą tūkstantmečių maždaug kaip buvo naudojama ne kasdieniam gyvenime, ne kaip gimtoji kalba, o tik religinėms reikmėms. Pagrinde, žinoma, buvo ir literatūros, kuriame hebrajų kalba ir taip toliau, na, bet tai nebuvo kasdienė šnekamoji kalba. Ją atgaivinti ir pritaikyti to šiuolaikinio gyvenimo reikmėms. Ir tai buvo milžiniškas darbas, nes nebuvo na, daugybės mums kasdieniam gyvenimui reikalingų žodžių. Sakykime, pats Herzlis, na, politinio sionizmo tėvas, man teko skaityti savo knygoje, rašė, kaip šiek tiek, na, su šypsena rašė, kad kas iš mūsų šiandien galėtų nusipirkti traukinio biletą hebrajų kalba. Ir tikrai atsakymas būtų niekas tuo metu, nes žodžio traukinys hebrajiškai nebuvo, nes jis neegzistavo bibliniais laikais. Tai Eliezeriui ben Jehuda teko sukurti labai daug naujadų. Žinau, kad tokie žodžiai kaip akiniai, ledai, lėlė, na ko iš tiesų kadaise nebuvo, buvo jo sukurti ir prigijo, ir jo didžiulis darbas buvo to daugiatomio hebrajų kalbos žodyno parengimas. Ir taip pat straipsnių populiarinančių, skatinančių kalbėti hebrajiškai namuose rašymas, jis pats buvo kelių žurnalų redaktorių, laikraščių redaktorius. Taip pat savo namuose jis su savo šeima, su savo sūnumi kalbėjo tik hebrajiškai ir sakoma, kad nežinau, ar tai legenda, ar kiek to galime tikėti, bet na, teko girdėti, kad jos sūnus buvo tas pirmas hebrajų vaikas, kuriam šiuolaikinė hebrajų kalba buvo gimtoji. Tai va, tai kai Eliezeris ben Jehuda pradėjo populiarinti šitą idėją sugražinti hebrajų į kasdienę sferą, tam prieštaravo daug ortodoksų rabinų
ir pati visuomenė iš pradžių žiūrėjo šiek tiek skeptiškai. Na, tačiau ilgainiui vis tik, na, buvo suprasta, kad hebrajų yra tas bendras vardiklis, kuris jungia žydus atvykstančius iš skirtingų šalių, kad ir silpnų lygių, kad ir kažkokių religinių lygių, bet vis tik tas bazinis žodynas jau yra, raidžių pažinimas ir taip toliau, na, ir buvo nuspręsta vis tik tą valstybę, kur kultūrą, kur tai hebrajų kalbos pagrindų. O kalbant apie situaciją šiandien, iš tiesų tarp dalies tų pačių radikaliausių ir konservatyviausių ultraortodoksų, jidiš kalba yra vartojama kasdien, bet tai yra, na, ši grupė sudaro pakankamai nedidelę dalį apskritai tarp ultraortodoksų ir nemažai netgi labai konservatyvių, na, religinių žydų visi, kad sakė jidiš kalbos, na, tiesiog patogumo dėlį ar dėl kitų priežasčių, tai tikrai dar galima vaikštant, tarkime, šerim, galima jidiš išgirsti, galima pamatyti plakatų, bet tai nėra, nemanau, kad tai būtų kažkokie grėsmė vis tik hebrajų kalbai. Tai nėra taip paplitę jau šiandien. Dar vieną, ne? Taip. Jeigu dėl tas, jeigu žydas pagal motinos liniją, o kaip su pavardėmi, jeigu apsiveda, reiškia, pagal motinos liniją galbūt pavardė yra, ar ne? Mano žinomis dažniausiai vis tik renkasi pagal tėvą. Bet šitas pagal motinos liniją, tai iš tiesų čia yra irgi labai įdomus aspektas, nes viena vertus taip, halakiniai žydai yra suvokiami būtent taip, arba žydas pagal motinos liniją, arba konvertitas, ortodoksinis konvertitas. Bet sakykime, kai buvo papildytas grįžimo įstatymas 70-aisiais, tai buvo įtrauktos ir kitos visuomenės grupės, kurios kaip ir suvokiamos, na, nors ne halakiniai žydai, bet vis tiek, kaip ir tai, vaikaičiai sutiktiniai ir vaikai netgi ir tėvo. Man dar labai įdomu, kokia įtaka kultūrai daro tokia plačia prasme ultraortodoksai, su savo draudimais ir taip toliau. Žinom, kad na, jeigu vienoje vietoje egzistuoja, kiek tai komunikacijai ir pramogom, linksmybėm, saviraiškai. Na, jie turi savo subkultūrą. Negalima sakyti, kad ultraortodoksai gyvena, na, visiškai nesilinksimina ir kažkaip, na, kad nėra informacinių priemonių, iš tikrųjų yra, egzistuoja ir ultraortodoksų spauda, ir ultraortodoksų kinas, ir tam tikri dalykai, kur yra, na, tiesiog laikomasi tų judaizmo draudimų, kuklumo normų, sakykime, nėra priimtina ultraortodoksų spaudoje apskritai vaizduoti moteris. Ir taip toliau. Ir sakykime, tas filmas, ne savo noru, jis yra gana unikalus to, kad jis buvo, kaip ir minėjau, sukurtas ultraortodoksas, bet plačiai visuomeniai, labai populiarus. Iš tikrųjų, Izraelio visuomeniai, na, tiems kitiems toksiems yra įdomu, kaip gyveno ultraortodoksai. Ir dabar ši režisierė, Rama Burštin, ką tik sukūrė kitą filmą šiuo metu rodomą Izraelyje. Labai smagu, man teko jį matyti apie merginą, kuris jau suaugusi nusprendė, na, prisijungti prie ultraortodoksinės bendruomenės. Ji buvo augusi nereligingoje šeimoje ir ji labai nori ištekėti, bet negali susirasti vyro. Jei netinka, tai jinai netinka ir jį nuolat vaikšto į pažinčių agentūras ir bando viską ir galiausiai sugalvoja, kad suranda sužadėtinį, suplanuoja vestuvių datą, tačiau tas sužadėtinis vestuvės atšaukia, o jinai nusprendžia vestuvių neatšaukti ir sako, aš tikiu Dievą, aš noriu vyro, Dievas man duos vyrą. Ir jį viską planuoja, jį perkasi suknelį, jį eina ruošiasi makijažą, kviečia svečius, kvietimuose parašyta nekal išteka, neparašyta su kuo. Ir, na, gal pamatysite filmą, gal bus rodomas ir Lietuvoje, tai nepasakosiu, kaip baigėsi, bet tikrai labai nuotaikingas, sakant, pati net stebėjusi, kad, na, tas filmas toks lengvas ir su labai daug humoro ir taip toliau. Tai čia yra vienas iš tų būdų, kaip iš tikrųjų galima žvilgti į ultraortodoksų gyvenimą ir iš pakankamai pozityvios pusės. O kaip jie įtakuoja ir tos įmanomus draudimus platesniam ratom? Tai nuo Vilniuje kažkaip tai? Ką aš esu pastebėjusi pati, va, gyvendama Jeruzalėje, kad taip tam tikri Jeruzalės rajonai religingėja. Ir, sakykime, tokiam rajone Nachlaot, kuris yra centre, Jeruzalės centre, kur, na, istoriškai sugyvendavo sekuliarus ir religingi žydai, kad padaugiau plakatų gatvėse, o panašių kaip Mešerijam, kuriuose, na, neliepama, bet, na, prašoma, kad rašoma, pavyzdžiui, pasilgins į Joną, pasilgins į gyvenimą, ar panašiai. Kad tas, sakykime, toks mėginimas gal, na, ne kažkaip visiškai
prievartą, bet va taip, na, po truputį atvesti prie to religingesnio gyvenimo būdo, jis egzistuoja. Bet yra būtent tų drastiškesnių atvejų, ir kuriems buvo kelias užkristas teisiškai. Sakykime, yra buvę atvejų, kai ultraortodoksai norėjo įvesti na, lyčių segregaciją skirtingose gatvės pusėse arba autobusuose, kad vyrai sėdi priekyje, o moteris apačioje. Tai čia tiesiog Izraelio teismai šitą faktiką paskelbė diskriminacinę ir uždraudė. Pasakykit, yra raudų siena, tai visi ją mato, bet į kairę yra toks liktai tunelis, ten kaip bibliotekas maždaug yra, tai mano ten klasiokas nuvedė, nes šiaip ten turistų nieks nevedžioja. Kas tai tai yra? Ten tokia... Nu, žinokit, aš nesu tikrai ten raudų sienos, tai tesinys yra. Jie ten meldžiasi visi labai gausiai ir paskui, jeigu eini toliau ten, iš kur taip gali... pat kitos požemius, kur po sieną vaikščia. Taip, yra raudų sienos tuneliai, yra labai daug visko. Yra, gal kaip jūs kalbate apie erdvę, tiesa, aš joje nesu buvusi, bet žinau, kad šalia raudų sienos yra erdvė, kuri yra skirta ne ortodok, kuri yra skirta mišriai maldai. Tai yra vienas iš klausimų, apie ką aš detaliau nekalbėjau, bet tai taip pat yra aktualu, nes reformistai žydai, kurie ypač, na, ypač daug Amerikoje, yra įpratę melstis kartu, ne vyrai ir moteris atskirai, o kartu. Taip pat, na, moteris skaito iš tos ir taip toliau. Tai pagrindinė raudų sienos dalietas nėra leidžiama, nors reformistai už tai kovoja. Ten tik tai vyrai. Taip. Knygos tai sudėtos yra, įmą skaito, žodžiu, va, linguoja. Daugas naudžia. Dabar matomis jau leidžiamas, nebėra skirtas dešiniai pusėje, tiesiog tarpas jau, jau yra leidžiama prie visos sienos moterų. Ne, čia būtų tikrai irgi status buvo pažeidimas, ne, manau, kad jeigu tai kažkada ir įvyks, tai, tai dar ilgai iki to eiti. Ne. Ar suprantat apie chasidus, kuo skiriasi jų religija? Jie turbūt ortodoksai yra, bet jie linksminasi labai per šventę. Jie labiau pabrėžia va tą tokį spontanišką ryšį, dievo garbinimą, per šokį, per giesmę, per dainą, taip. A jų daug tenai Jeruzalėje? Nu, jų nemažai yra. Ne tik Jeruzalėje, tai va tas filmas tai buvo būtent apie chasidus, kur matėm nuotrauką Tel Avive. Yra, nors Tel Avivas gana liberalus ir sekuliarus miestas, bet ten irgi gyveno ultraortodoksų. Atsiprašau. Taip. Iš čia būtų klausimas. Du tiksliau. Vienas yra, gal jūs galite apie nausėdijų visuomenės priklausimą religijoms šiek tiek, apie jūrį, nes daugiau yra 1,5 milijono visgi nausėdijose. O antras, jūs taip drąsiai žinit žydų valstybė, bet oficialiai nėra. Tai gal galite šiek tiek daugiau pakomentuoti, kodėl, kodėl būtent apie žydų valstybę. Turint omeny, kad pradžioje išvardinot, kad ne tik žydai sudaro Izraelį, tai gal galite darbuoti apie tai. Pamėginsit, tiesą sakant, nausėdijos nėra mano pagrindinis susidomėjimo objektas, ne, nesu gilinusis į tą religinę priklausomybę, bet ką aš žinau, kad ne visi nausėdijų gyventojai yra na, tie religingi nacionalistai, modernus ortodoksai. Tiesiog dėl to, kad nausėdijose gyvenimas yra na, pigesnis, tai, tai kai kurie ten keliasi sekuliarų žydai, pavyzdžiui, užsakalbė sekuliarų žydai, kai kurie keliasi ten tiesiog dėl ekonominių sumetimų. Na, bet tikrai na, nesu įsigilinusi į kažkokį detalesnį pjūvį. Dėl žydų valstybės, na, iš tiesų tai yra oficialu, nes tai yra Izraelio bazinės įstatymas, kadangi Izraelis neturi konstitucijos, bet turi bazinius įstatymus, kurie kaip ir yra tam tikra alternatyva konstitucijai, ten yra įvardinta, kad Izraelis yra demokratinė žydų valstybė. Bet, na, tiesiog mano šios paskaitos idėja buvo na, analizuoti būtent žydišką Izraelio visuomenės dalį, žinoma faktas, kad tai yra kitų kiek daugiau nei 20% kitų etninių ir religinių grupų. Tai tikrai taip, na, bet aš tiesiog jų taip gerai neišmanau ir mano na, pagrindinis domėjimas objektas vis tik yra Izraelio žydai. Atsiprašau, dar nebūtų. Jūs paminėjot Mizmagedus ir Chasidus. Tai kur jūs matėte Izraelyje Mizmagedus? Nu, žinau, jie gyvena visur. Parodai. Kokioje vietoje Jeruzalėje jūs matėte Mizmagedus? Aš žinau, kad nelabai suprantu jūsų klausimą. Aš negaliu išskirti vienos vietos. Gerai, tai aš atsakysiu. Dėl to, kad jo, jūs, nu, aš nenoriu truputį gal klaidą padaryti. Mizmagedai žodis kilo iš Lietuvos. Ir čia buvo Mizmagedai, Lietuvoje. Kadangi tarp chasidų, tarp Vilniaus Gaono buvo konfliktas, atsirado žodis Mizmagedai.
Aš suprantu, tai reiškia prieštaraujant. Izraelį šito žodžio, nu, nevartoju. Izraelį daugiau vartojama žodis litaim, lietuviai arba litvakai. Tai, jo, bet, jo, bet, jo, nu, bet tai, litaim, prasmė, ta visuomenės grupė tai yra ta pati. Nes, nu, bet aš kalbu apie patį žodį. Ta, aš suprantu, gerai, ačiū. Aš atsiprašau. Viskas gerai, dabar žinosim du variantus, kaip tai įvardinti. A įdomu, vat, kad žydas iš Lietuvos, kuris yra katalikas, jis gali susitokti mišlę lengviau, iš karto. Suprato. Nu, jeigu su katalikė, tai taip, jeigu bažnyčia. Jis nesiskaito jau kaip tikras žydas, kadangi jis judaizmo nepripažįsta. Nu, jau taip atsitiko, ypač po karo. Bet jeigu nėra civilinės santokos, kaip ir tai... Ne, jiems leidžiama nevažiuoti į Kiprą, nieko, o ten. Nu, aš minėjau, yra ta 2020 atsistatymas, kuris leidžia tarpusavyje dviems nehalakinėms žydams susituokti. Tai nebent tai, gal tas turi omenyje. Nu, taip aš... Aš labai dėkoju visiems ir nesakau, kad turim privalom skirstytis, bet sakyti, dėl kažkokios tai tokios tvarkos. Sakom, kad pati oficialioji dalis šio pasibaigė ir labai labai dėkoju Živilė, dėkoju visiems susirinkusiems. Atrodo, sakė, kad dar gali mes neformaliai bendrauti, mes dar nedarom, galim pasilikti ir galim pasilikti.